Treneri, tai kokie jūsų įspūdžiai apie šitas rungtynes? Ką, pirmą pusę labai pavyko, o antrą pusę daugiau sprendėm savas problemas. Norėjosi, kad pasižaistų jaunimas, kad lyderiai palisėtų, taip kad tas gavosi, bet vis tiek antrą pusę pralošta, tai nelabai džiugina, bet, nu, sakau jau, galbūt kai kuriuose žaidėjai pozicijose žaisti irgi neįpratę, galbūt jiem nelengva, bet iš kitos pusės turėtų būti galbūt biši geriau. Geras šansas ir palisėti kai kuriems žaidėjams buvo šitos rungtynės, taip? Taip, taip, sakau, nu, mes dabar iki sezono pradžios spręsim savas problemas, stengsimės, kad vieni žaidėjai pasižaistų daugiau, kiti mažiau ir taip kažkiek bandysime išlikti šviežesnį paskutinį sezono dalį. Kaip sekėsi šiandieną Žalgirio rezerviniams žaidėjams, mažiau rungtyniaujantiems? Kaip ir kiekvieną kartą jaunimui, į viršų į apačią. Taip kad smagu, kad turi energijos, smagu, kad griūna ant kamolių ir stengiasi, bet, nu, aišku, dirbti yra kur ir svarbiausia, kad žaidžia jie. Pasipučio ir Milaknio dėjimų, visą komandą itin šypsojosi, vis dar nustebino tokie epizodai? Nu, kažkiek tai nustebino, nes nėra iš tų, kurie labai jau daug skraido viršui. Ir malonu dėl jų, malonu, kad tikrai, sakau, suteikia puikių emocijų tiek sirgaliam, tiem komandos draugam, ir, sakau, smagu.